trijų ketvirtinių ritmas, pats standartinis ritmas trijų ketvirtinių yra kada konkretus, užgaunamas bosas ir pirmos trys natos. Tai priduoda konkretumą. Kitas trijų ketvirtinių ritmas, kurį grojama, kada prabraukiamas su nykščiu ir su visais per apatinės stygas. Antras ritmas. Trečias tai yra šitų dviejų ritmų miksas. Galima taip sakyti, kada užgaunam bosą ir paskui nekonkrečiai užgaunam pirmas trys stygas, bet mušama per apačią. Aš dažniau naudoju šitą ritmą, papuošdamas dar su pirma styga, kada užgaunu bosą ir pirma styga kartu. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Ir tada mušu per apatinę stygą 2, 3, 1, 2. Tada atsiranda nepabrėžimas ne tik bosas, bet dar ir dažnai melodinis garsas. Galima taip pat panaudoti ritmą. Tam, ta, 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 ta. Taigi mes turim arsenalą ritmų ir galima keisti. Vienose vietose naudoti vienokį, kitose kitokią pagal taip, kaip mes jaučiamės tuo metu. Kada norim konkrečiai užvest, naudojam konkretą. Kada norim suteikti laisvumą, užgaunu tik bosą ir apatinės. Kada noriu nekonkretizuoti, bet lengvai tik užgauti per stygas, groju braukdamas. Arba dar paįvairintas tam. Arba šiek tiek galbūt netaip įprastas, kada užgaunam bosą su pirma styga ir mušu per apatinės. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tai šiuos ritmus aš dažniausiai naudoju, grodamas trijų ketvirtinių įvairias dainas. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.